Kadangi esu troleibusų vairuotojai, tai norėčiau pasakyti, kaip atrodo transporto reforma troleibusų vairuotojų akimis. Apie planuojamą pertvarką sužinojome 13 metų pradžioje. Tada buvo į liniją buvo išleidžiami 225 troleibusai, o po pertvarkos buvo planuojama 166. Tai yra apie 59 troleibusais mažiau. Metų pradžioje dirba 546 troleibusų vairuotojai, o po pertvarkos planuojamas vairuotojų poreikis buvo 451. Tai yra 95 vairuotojais mažiau. Tokiu būdu buvo sumažintas darbo vietų skaičius. Žiniasklaida rašo apie tai, kad darbas pagrindinė vertybė ir gerovės šaltinis. Todėl vyriausybės programoje didžiulis dėmesys yra skiriamas naujų darbo vietų kūrimui, senų išsaugojimui. O ką matome realiam gyvenime? Matome, kad deklaruojama viena, o daroma kita. Darbo vietų skaičius troleibusų parke mažinamas, o ateityje planuojama parką panaikinti. Planuojama panaikinti nepaisant tuo, kad troleibusas yra ekonomiška ir ekologiška transporto priemonė, kad jo eksploatacijos išlaidos yra žymiai mažesnės negu autobuso, nepriklausomai nuo to, ar tai yra dyzelinis ar dujinis autobusas. Pavyzdžiui, Vilniuje važinėjančių senų troleibusų elektros energijos kaina vienam kilometrui nuvažiuoti yra 87 centai. Naujų turbūt būtų mažesnė, kadangi juose yra rekuperacinė sistema, kurios dėka pagaminama elektros energija vėl grąžinama į elektros tinklą ir naudojama kitų troleibusų. Dyzelinių dviašių autobusų nuvažiuoti kaina litas 68, dujinių litas 32. O kokia bus naujų transporto priemonių vieno kilometro savikaina? Apie numatomas savikainas nors teigiama, kad viskas yra apskaičiuota, bet niekur nekalbama. Atsižvelgiant į tai, kad po pertvarkos įmonėje reikės daugiau autobusų vairuotojų, troleibusų vairuotojus perkvalifikuoja į autobusų vairuotojus. Paprasčiausiai darbuotojai neturėjo pasirinkimo ir neturi ir bijo likti be darbo. Po to, kai perėjo dirbti autobusų vairuotojus, mūsų įmonės darbuotojai pastebėjo didelį skirtumą tarp troleibusų ir autobusų techninės būklės. Autobusų techninė būklė yra prasta, nes kartais tenka grįžti į parką po pirmo reiso. Trūksta pinigų atsarginiams detalėms, trūksta remontininkų. Troleibusų techninė būklė žymiai geresnė, mažiau prastovų negu autobusų parke. Įmonės finansinė būklė žymiai pagerėtų savivaldybei grąžinus skolas įmonei. Tiesa, ieškodama taupimo būdų, miesto valdžia net neužsiminė apie tai, kad UAB Vilniaus viešasis transportas turi priedą savivaldybės įmonės susisiekimo paslaugos, kurios išlaikymas vien tik troleibusų parkui, papildomai kainavo iki sujungimo 500 000 litų kiekvienam mėnesiui. Ši įmonė, tai yra jų viena iš funkcijų, sudaro tvarkaraščius. Anksčiau šią funkciją atliko troleibusų parko eismo organizavimo skyrius už žymiai mažesnius pinigus. Vilniaus miesto meras Artūras Zuokas nuolat teigia žiniasklaidai, kad troleibusas yra pasenusi transporto priemonė. Matyt, būtent todėl Vilniaus miesto savivaldybė priėmė sprendimą dėl dviejų jos valdomų įmonių Vilniaus troleibusai ir Vilniaus autobusai sujungimo į UAB Vilniaus viešasis transportas. Nors prieš tai troleibusų parkas turėjo apie 7,7 milijonų skolų, o autobusų parkas 13,6 milijonų skolų. Tai kas ką išgelbėjo nuo galimo bankroto, didelis klausimas. Kalbame apie tai, kad įmonės skolos auga, bet niekas nekalba, kad didesnės skolos dalį sudaro savivaldybės skola įmonei, kadangi nemokamos dotacijos už nuostolingus maršrutus ir kompensacijos už lengvatinius bilietus.
2011 metais lapkritį sujungus abi įmonės autobusų parko skolas užkrovė troleibusų parkui, toliau prasidėjo etatų mažinimai, vėluojantis atlyginimai darbuotojams, troleibusams nebeperkamos atsarginės detalės. Iki sujungimo troleibusų parkas veikė efektyviai jau 2011 Liepos mėnesį. Uždaroji akcinė bendrovė Vilniaus troleibusai, jos finansinė būklė beveik pasiekė stabilumo ir rentabilumo ribos. Savivaldybė priėmė tokį sprendimą vardant taupimo, siekdama abejotino ekonominio efekto. Gal kažkam ir buvo naudingas dviejų įmonių sujungimas, bet ne troleibusų parkui. Pastarąją pusmetį troleibusų prastovų skaičius padidėjo dvigubai, dauguma troleibusų yra daugiau kaip po 20 metų, kad šioms transporto priemonėms reikalingas kapitalinis remontas, bet neaišku, kodėl atsisakyta planinių remontų, jeigu tam yra sąlygos ir galimybės. 2011 metais per visą Lietuvą nuskambėjo, kad mūsų šalyje bus gaminami nauji troleibusai lietuviškų pavadinimų Amber. Pagamino du, vėliau nutarė, kad daugiau gaminama nebus. Norime priminti, kad 140 milijonų litų, kurios Europos komisija dar 2007 metais Liepos mėnesį nusprendė skirti viešojo keleivinio transporto parkui atnaujinti, vežėjai taip ir nesulaukė. Šie pinigai keliavo tarp kelių institucijų, kol už jos buvo pirkti sraigtasparniai. Kalbant apie troleibusų linijų kainas, kažkodėl taip pat ir Vilniaus universiteto mokslininkai prieš pusantrų metų pristatinėdami galimybę studiją įrengti troleibusų liniją Šiauliuose, nurodė, jog 1 km kaina 2,6 milijonai litų. Todėl logiška būtų išsaugoti tą transportą, kurį turime, o nekurti abejotinus planus. Pastaruoju metu žiniasklaidoje vis dažniau pasirodo straipsniai apie eismo įvykius su greitaisiais autobusais. Šių metų spalio 25-ą. Susidūrė troleibusas su greitojo autobusu. Avarija įvyko viešojo transporto sustojime. Susidūrus autobusui dužo stiklai, troleibusui lūžo veidrodis, apgadinti abiejų transporto priemonių šonai. 2013 rugsėjo 2 judrioje Kalvarijos gatvėje greitasis autobusas pirmas G važiuojantis Santariškės stotis patyrė avariją. Pirminiais duomenimis per avariją nukentėjo 19 žmonių, sužeistųjų skaičius dar tikslinamis, nukentėjo žmonės pristatyti į ligoninę. Pagal mano turimus duomenis, šio įvykio metu gada sunkiai nukentėjo viena iš parlamentarų motina. Delfi skaitytojai pranešė, kad į įvykio vietą buvo išsiustos mažiausiai 5 greitosios pagalbos automobiliai. Medikų pagalbos prireikė ir autobusų vairuotojai, sunkvežimo vairuotojos nenukentėjo. Kalvarijų gatvėje dirbantis gyventojai tvirtina, kad čia atsiradus papildomai autobusų juostai, eismo įvykių padaugėjo. 10 autoįvykių metu sužalotų žmonių kreipėsi pirmosios medicinos pagalbos į Žalgirio stomatologinę polikliniką. Visi šie eismo įvykiai yra mūsų manimų transporto reformos pasekmės. Ačiū uždėmesi.